na ką, jis jau kažkas su mus veikam, čia buvo aš Muškaitis, šiandien žaidžiame Rush 24 ir šiandieną mes gaudysim Anchor Lake, gaudysim burbotus, labai daug kas iš jūsų manęs parašė, tai štai gaudysim burbotus, eisim, dabar parodysim va greitai spotą, kuriam gaudysim, bandysim per naktį kažką pagauti, vieną ten kelis, nežinau, bandysim, tai va, anai crawlerų bandysiu gaudyti, bandysim fish pieces gaudyti, tai va dabar einam pasidarysim greitai vasetupus, tai naudosiu inline rigą. Bite indicators, va susidam viską ir naudosiu burbotam, žinokit, pašarą, kurį turiu pats susikūręs tokį bandymų ir skaičiu visai neblogą įmą. Tai štai jis yra burbot miksas, tai va, yra ground crackers, chopped worm, chicken, egg, maggots ir fish oil. Tai kablį du S1 dažniausiai, nes, sakyčiau, S1 yra geriausiai burbotam. Bandysim ant crawlerių ir nu, bandysim ant fish pieces, tai va. Trečią meškerę pabandysiu pasidaryti fish pieces. Arba pirmą, jo, pirmą bus čia. Pirmas nenustatęs gerai. Tai einam tada pasidarysim ant šitos fish pieces. Nes šiaip esu pagavęs žiūrį didelių burbotų, va čia palyginus 8 kylai, va tokiu, bet trofėjus dar vis neturiu. Trofėjus yra burboto 9 kylai. Tai va, vis nepagaunu, bet bandysiu pagauti. Tai va, naudosimės vieną kabliuką, štai spotas yra 120, 114. Metam va ten va tiesiai, va šito vadovė 10 metrų. Tada užmetam, va, uždarom ryte ir leidžiam nusileist. Ten į tą duobę, tai va, užsimetam vėl ten. Ok. Tai va, jeigu turit kokias lacerti, pavyzdžiui, rytės nepatarčiau iš karto jį gaudyti, nes ankorė, jeigu gaudot nenukranto, bus sunku. Žinokit, iškelt nebent turit graipštą nusipirkę iš Tackle Store, kuris kainuoja apie 50 silverą. Taigi, labai daug silverą šiandienos dirbsit, bet tiesiog naktį galit kuo reikia pagaudyt, ko nekimba, pavyzdžiui. Pavirsiu žuvis, kol velkiaujant, iki ryto palaukiant. Nes vis tiek ryte, jeigu velkiausia, tai ryte yra geriausia. Naktį geriausia yra burbotai, sakyčiau. Tai va, štai naktį gaudysim burbotus, va. Mat, čia netgi yra burbotas 18 skillbaik pagautas. Ir man didžiausias nėra ankorė, šį burbotas yra pagautas ant suros, 8,5 kylai, o burboto trofėjus yra 9 kylai, tai va. Užsimetę ten bandysim, kaip sakiau, klipas yra 35 metrai, klipas 35 meters, va, mapė yra H4, ir čia mapė net akmens nerodo, atrodo, lyg stoviu ant nieko, grinai, keisto kaip viškė. Tai va, bandysim kažką pagauti. Daug tikrai nieko nepagausim, bet kaip jūs norėjot, kad padaryčiau burbotų video, tai va, šitas video bus vien burbotam. Gerai, taigi žiūrėkit, turim savo pirmuosius kibimus šiandieną, kas irgi yra visai nice. Žiūrėsim, gal kažką nemažo bus, kas bus tikrai žiūri gerai, nes šiaip norėčiau kai didelį burbotą pagauti, kad ir trofėjų. Gali būt, kad net kavinį burbotą reikia, galim net greit nubėgti pažiūrėti, nes šiandien gaudžiu šiaip berleikę visą laiką. Ir padarysiu, manau, kitą video gali būti irgi ant berleiko, nes, o, žiūrėk, kaip tik burboto reikia. Nes berleikas dabar yra labai labai aktyvus ir šiandien pagautėm bent jau 17 kilų black karpį, daug pačių, tiesiog mažesnių black karpį, bet tiesiog jie labai aktyvus, sakyčiau. Ir štai, užkybo. Va, traukiam jau kažką, į kabinę turim. Gerai. Čia va, toj, laukit, skills. Va, štai burbotas mūsų pirmasis šiandienos. Ir burbotai kimba tik tai naktį, pavyzdžiui, nuo 10 vakaro iki 6 ryto geriausiai ima. Dieną burbotų nepagausit, nes jie yra naktinė žuvis tokia arba rytinė. Tai tikrai nepatarčiau netgi dieną jas gaudyti, tai tik tai gaudykit naktį, nes naktį tai geriausiai kimba. Ir žiūrėkit, kimba ant pirmos meškerės kažkas, bet čia visai normaliai, taip, man rodos, šį yra netgi. Jo, yra. Okei. Okay. O, žiūrėkit. Čia 9 kilų lyderis plus, naudokit flarų karbono lyderius. Čia yra už akmens, tai biškiai užkliūna, už tai čia sunkiau taip išsitraukti yra. Nes čia matot už tokio akmens, va kaip metam krantę, nežinau kaip čia pasakius. Tai va dėl to tik tai. Ir štai turim visai gražią vėgelę. O, žiūrėkit, jau antros vėl kimba. Ok, o, žiūrėkit, gražiai čia užkybus. Jau markerinis bus, o. Antros yra, va, kodėl graipštą sakau, nes ant tų mažų ryčių neiškelsit, va tokio, pavyzdžiui, 5 kylų burboto. Ok, nice. 5 kylai burbotas, čia geras. Gerai, va, štai turi man montagaras. Ir dabar visai aktyviai, sakyčiau. Nes kartais būna, kad neaktyvų visiškai būna. Vieną naktį, kokį vieną pagauna, ten panašiai, va dabar. Kai matot,
visų iš karto įmo. Tik kai kurios naktis pasitaiko tokios. Karšis. Okei. Okay. Pakavau karšį. Įdomiai. Tas nesitikėjau šito dalyko, bet... Okei. Okay. I guess. Tai čia man... Jo, yra. Jo, yra. Čia ne kažkas nedėlio. Aišku, galit pagauti ir char. Char yra, žinokit, jeigu pagausit kilograminį 800 gramų, tai tikrai labai gerai. Char labai geras silverį duoda. Turiu trofejų jas pagaus, bet man latokos. Man su to džiginim, kai džiginau jas ir kaudžiau. Yra kilo 500 va barbotas. Irgi nice. Ir užsimetam. Toliau. Ir bandom tada didesnį gal kokį pagaut, kas irgi būtų visai nice. Žiūrėsim, kaip seksis. Pala, reikia atleis biškį, kad į tą duobę normaliai va šitą 10 metrų paskestų. Nes ten turbūt didžiausiai visi burbotai ir manau, kad sėdi, tai dėl to. Okay. Va, bus gerai. O, ir iš karto antros kimba. Tai va, labai labai aktyvų, sakyčiau. Kas yra žiauri, žiauri šiaip gerai. Tai va. Ok, kimba. Čia, o čia yra nekrolerių. Tai va, du nekrolerių, anekrolerių. Turėtų kaip geriausiai, bet ant mėsos, kiek girdėjau, yra didesnį užkimba. Bet čia negaliu pasakyti, ar tai tiesa, nu aišku, mėsos ir pagavom. Pirmo burbotas buvo 5 kilų, kas irgi yra labai gerai. Bet ant mėsos retesni biškai kibimui, bet jeigu ankorai gaudyti vis tiek daug kibimų bus. Tiesiog vien tik ten mėsos, pavyzdžiui, gaudydavau, nes ant mėsos didžiausios pagaudau. Tai irgi, sakyčiau, senai sporčia man yra. Ne, nėra. Truko gerai. Kibo, bet atitrūko. Ok, taigi turim ant savo takaros, vaivį irgi neblogą burbotą, sakyčiau. Ok. Čia tik iš tos dobės va per tą akmenį biškį spūlina. Va matot, jisai turi išeiti, nes ten užsikabina kaip ir. Ir va, išsikeliam ir tada viskas gerai. To irgi visai gražus burbotas, sakyčiau, va matot. Iš vandens toks didelis išlenda. Ta va, jeigu neturit, pavyzdžiui, graipšto, labai jau norit gaudyti jos, aišku, tikrai nepatarčiau, bet... O, 4 kilai. Gali tiesiog bandyti iki kranto nusitept, aišku, nusitent bataiva, bet gali tai rytai. Jūsų biškį pakengt. Gali net nebiškį. Tai va, tik trofejus tikrai spūlintų. Jeigu jūs gaudytumėt kokios lacertį ten. Nu, pažiūrėjau, lacertį tai 5,5 kilai buvo. O dabar va, jos pabuffino ir dabar yra 4,5 kilai. Aišku, tie žmonės, kurie buvo nusipirkę tos lacertį, dar visi jos turi. Tai va, aš irgi turiu tos senus lacertį. 5,5 kilai. Turiu iš viso 4, dar vienas jau uždėtas yra. Ir vienas sulaužto turiu auksinį. Kuris šitas irgi brangesnis buvo, bet tas pats tiesiog auksinis. Tai va, visus turiu tos retus lacertį, kas ir okay, žiūri, žiūri. Taigi, turiu ant nargo savo. Ir čia kažkas didelio nemanau, kad bus. Ok, ant agaro sima. Tai va, šią naktį, kaip suprantu, vėgelės visai gerai kybo. Tai va, lietus irgi vėgelėm labai gerai yra. Tai galit per lietų irgi gaudyt. Va, matau, antros jau yra kažkas. Kuris turbūt bus vėgelė. Gerai, kylas 300, tai va, nice. Gražiai vėgelė užkybus buvo. Gerai, tada einam antrą išsitrauksim. Gerai. Čia ir turėtų būti normali vėgelė. Taip ir bus. Gerai. Štai įsitraukiam. Čia ir seniau pamenu, dar kai mažesnio lygio buvo, tai iš viso burbotai buvo, aš jau pysieniau. Seniau galėjau apie 200 silverio per naktį vien iš burbotų užsidirbti, pamenu. Nes seniau jie labai aktyvus buvo. Tai va, kylas 800. Nice. Bet dabar jie nėra tokie aktyvūs, kai kurias naktis būna pasitaiko labai aktyvūs, nu šią naktį irgi labai aktyvūs, sakyčiau, nemažai burbotų. Tai va, gerai, baigėsi kebimai, jau viskas atėjo, buvo kebimai, bet kaip ir neužkyba, tai jau viskas, kebimo nebus kaip ir dabar, nebent kažkas labai mažo galo dar užkips, tai va, einam dabar į kabinę greitai, parduosim šitą vėgelę, o kylas 300, va 20 silverio. Užsidirbam, tai va dabar turim 20 silverio dar ir dar iš vėgelių per 13 minučių 50 silverio, tai iš viso 70 silverio dar užsidirbam, kas yra visai nice, sakyčiau, neblogai, sakyčiau, kaip dabar jau šiais laikais ankuori. Tai va, žiūrėčiau visiems, kad žiūrėt, su mus buvo užmiškutis, nepamirštam paspausti like, subscribe, nes tikrai bandom dabar pasieko daugiau subscriberių, nes jau va 1000 pasiekėm, tai irgi žiūrėčiau visiems, bus ateiti jau gyvėjus. Dabar galvoju tik tai, kada premium gausiu ir tada galėsim jau į ką daryti gyvėjų. Dabar aišku jis dar nevyksta, bet bus ateity. Tai va, žodžiu, dabar bus šio video pabaiga.
Ir tai va, žiūrėjau, ačiū visiems, kad čia atsimės, buvo užmuškutis, nepamirštum like, subscribe ir susitiksim kitam epizode. Ate.